Sveiki! Mano rankose yra spalio mėnesio Avon katalogas ir nors jau mėnesio antroji pusė, jau į pabaigą, bet labai noriu Jums parodyti ir pristatyti naujienas, kurios atsirado katalogė spalio mėnesį. Atsiprašau dėl balso, truputėlį esu peršalusi, dėl to ir vėluoju su filmavimais, bet tikiuosi vis tiek Jums bus įdomu, nes viskas, ką pamatysite čia šiandien, bus galima įsigyti vis dar ir lapkričio mėnesio kataloge, jeigu aš neklystu. Tai pradėkim iš karto nuo viršelio naujienos, kaip visada, tai yra atnaujinta, tiksliau ne visai atnaujinta. Buvo tokia linija dekoratyvinės kosmetikos Lux. Ir jinai atsisveikino su mumis ir atsirado nauja linija. Tai yra tokia dekoratyvinė kosmetika su odos priežiūros ingredientais. Dabar tai bus Anew linijos dekoratyvinės kosmetikos gaminiai. Ir pirmasis iš jų tai yra naujas makiažo pagrindas Anew Refine and Renew vadinasi. Ir tai yra makiažo pagrindas su protinol patentuotų ingredientų, kuris yra visuose Anew veido kremuose. Tai yra medžiaga, kuri aminorūgštis, jeigu gerai atsimenu, kuris skatina kolageno bei elastino sintezę gamybą odoje ir gerina odos būklę, stangrumą, putlumą, elastingumą. Na ir labai daug yra atspalvių, kas yra tikrai faina, kiekvienas gali išsirinkti tai, kas jam tinka, tai yra tiek šiaurietiško labiau spalvinio tipo, tiek tamsaus gymio žmonės. Na ir ką rašo apie šį makiažo pagrindą, aš paskaitysiu, nes tikrai informacijos yra nemažai ir vartotojų tyrimas atliktas apklausiant 134 asmenys, 99% sutinka, kad glotina odos tekstūrą, suteikia natūralaus spindesio, 96% teigia, kad makiažo pagrindas ant odos nepastebimas, 90% pritarė, kad akivaizdžiai pagerina odos išvaizdą. Na, dar jis turi SPF 30, kas yra pakankamai aukštas SPF. Na ir rašo, kad lengvos konsistencijos, nesubėgantis į raukšleles, toksai labiau spindesio suteikiantis, tai būtų ne matinis, o tokio natūralaus spindesio suteikiantis makiažo pagrindas. Na ir aš turiu du atspalvius tik tai yra 215P, kuris yra Ivory. Tai yra ne visai mano atspalvis, tamsesnis. Na ir 120N, tai yra Porcelain. Vat šitas būtų mano žiemos atspalvis, bet kol kas, na, tam tokiam, kol dar yra bent truputėlį įdegio ant veido, tai miksas šitų dviejų, manau, man bus idealus. Galim pasižiūrėti abiejų, na, kaip atrodo tekstūra ir panašiai. Tai čia būtų tas 215P, matot, jis yra labai lengvos tekstūros, toks truputėlį netgi tekantis, skystas. Tikrai labai lengvas, netgi, sakyčiau, primena, dauguma makiažo pagrindų turi tokią konsistenciją, ne tai kad sviestinę, bet tokią truputėlį riebesnę, tokią labiau kaip kremo, kaip drėkinančio veido kremo kažkokią tai ir maitinančio. Šis kitokios konsistencijos, žinokit, jis yra toksai tikrai vandeningas, kas jam suteikia natūralumo ant odos tokį įvaizdį, nes jis dengia plonų sluoksnių, bet rašo, kad jį galima sluoksniuoti. Nežinau, koks būtų, na, tas padengimas. Aš manau, kad šiaip lengvas, gal galima būtų išgauti vidutinį, bet lengvo padengimo tai būtų. Pabandysiu išsklaidyti šiek tiek plačiau. Na, čia žinoma tokiam nedideliam plotui tai per daug yra to makiažo pagrindo, na, bet
nesvarbu, va čia ant rankos, štai, atrodo taip, na čia matot tą 215p, toksai tikrai, tamsokas, o mano odai labiau tinkamas tas šviesus porcelain atspalvis ir jis, matot, tikrai natūraliai atrodo ta oda, nėra tokio efekto storo sluoksnio, tokios kaukės efekto, špakliaus taip vadinamo efekto, atrodo natūraliai, turi tokio spindesio šiek tiek, nėra įsmatinis. Na ir maskavimas jo maskuoja šiek tiek. Nėra, kad būtų visiškai toks jau peršviečiamas, ar ne? Taip, tai makiažo pagrindo turi šiaip kvapą, malonų kvapą. Jis nėra labai ryškus, bet toks malonus. Na ir kaina yra 17,50 šio makiažo pagrindo, tačiau galima įsigyti bet kurio atspalvio mėginėlį, ką būtinai rekomenduoju padaryti, kad neapsišautumėt su spalva, nes tikrai sunku taip iš karto. Tai pavyzdžiui, galima būtų keletą tiesiog kokius pasimti 3 ar 4, kurie jums atrodo, kad galėtų būti tą pusę ir tada žiūrėti, kuris tinka labiausiai ir tada užsisakinėti pilną dydį. Toliau puslapyje sekančiam yra maskavimo priemonė paakiams ar kažkokiems tai kitiems vietoms, kurias reikia pamaskuoti veide. Ir yra 8 atspalviai. Aš turiu atspalvį, žinoma, patį šviesiausią, tai yra 12N ir jis taip pat savo sudėtyje turi protinolį, vadinasi Collagen Boost Concealer, tai yra skatinantis tą kolageno gamybą odoje. Na ir kur čia dabar mes nieko netepam, pabandysiu patepti čia. Šilkinės, labai šilkinės tokios konsistencijos, irgi gal dabar neparodžiau jums, kaip atrodė. Labai lengvos konsistencijos, sakyčiau malonesnės man truputėlį negu makiažo pagrindas, nes jis tokį tikrai šilkinį, aksominį tokį pojūtį palieka ir truputėlį yra tirštesnis, netoks bėgantis, maskuoja visai neblogai. Čia dabar jūs sunku apsukti, bet čia tepta. Fainas, tikrai fainas. Aš jo dar tiesa neišbandžiau paakių maskavimą, bet atrodo, kad turėtų būti labai lengvutis, toks natūralų efektą suteikiantis, vėlgi nebus šitie gaminiai labai stipraus maskavimo ir tokį, suteikiantis kaukės vaizdą. Tai concealerio kaina 14,50 ir pagal apklausos rezultatus 92% sutinka, kad jis akimirksniu paslepia tamsius ratilus ir raukšleles, 90% teigia, kad gerina pajuodusių paakių išvaizdą ilgainiui, ta prasme net jo nenaudojant, kad paakiai atrodo geriau. Na ir 89% rekomenduotų jį kitiems. Šalia turim blakstienų ir antakių serumą Aniu. Toks gaminys seniai tikrai buvo Lux linijoje, nežinau ar jo formulė yra atnaujinta ar ne, tiek nepasakysiu, bet tai yra serumas skatinantis augimą blakstienų antakių ir ką apie jį rašo, kad per 4 savaitės pagerina blakstienų ir antakių išvaizdą, praturtintas biotinu, dumbliais, žaliosios arbatos ekstraktu, vitaminais E ir B5. Tai visai turtinga ta sudėtis. Na ir iš esmės tai peršviečiamas toksai geliukas, bekvapis, kurį mes tepam ant blakstienų, ir ilgainiui per 4 savaitės, turėtų kažkoks tai efektas matytis. Jo kaina yra 16,50. Tikrai, kai sunaudosiu visą, jeigu bus galimybė, kažkur pasakysiu savo atsiliepimus, jeigu kam bus įdomu, žinoma. Na, ir toliau 8-9 puslapį yra lūpų dažai, čia aš ištepiau katalogą, lūpų dažai Aniu, kurie anksčiau visiškai tie patys vardai atspalvių buvo Lux serijos lūpų dažų. Dabar jie yra Aniu. Ar jie visiškai atitinka atspalviai tai, kas buvo, aš pasakyti negaliu, todėl kad ankstesnių aš neturėjau, bet turiu dabar parodyti
tuos visus lūpų dažus. Na ir jie, taip, pamiršau pavadinimą, turi technologiją Retexturol, kuri iš esmės, paprasčiau tariant, tai yra praturtinti lūpų dažai AHA rūgštimis ir glicerinu. Tai reiškia, lengvai chemiškai nušveičia lūpų paviršių, tas paviršinės ląsteles, ir glicerinas pamaitina lūpas, sušvelnina jas, ir tai tikrai jaučiasi, nes dėvint šį lūpų dažą, pradžioje, kai jį užsitepu, mano lūpos dažnai būna tokios gan sausos, ir pabuvus jam ant lūpų, jos per ne keletą minučių, bet 10-20 minučių jų pagerėja išvaizda. Tikrai pridrėksta jos. Tai dabar aš kaip tik dėviu šį lūpų dažą. Parodysiu, kaip atrodo ant lūpų, nes visus kitus rodysiu ant rankos. Tai matot, kad lūpos tikrai atrodo pakankamai sudrėkintos, nors kai tepiausi lūpų dažus prieš filmuojant, tai buvo tokios gerokai pasausėjusios. Na ir turi SPF 15, kasgi dar, daugiau nebežinau, gal ir viskas. Pasižiūrim tos atspalvius, jie nebus iš eilės, nes sumesta čia bet kaip, tai pradėkim. Refreshing Petal, tokia rožinė barbiška spalva, man sunku bus ant šitos rankos, bet graži tokia rožinė švelni spalva, ir jų labai, štai tiek yra lūpų dažo, jų labai ta tekstūra tokia šilkinė, irgi galima būtų pavadinti, tokia, jie kreminiai, bet tokie labai drėkinantis. Toliau, kitas atspalvis būtų Rejuvenating Nude. Labai įdomi spalva, šiaip atspalvis pats taip atrodo, bet jį tepant ant odos jis yra šviesesnis. Šviesesnis negu kad, tam, rodau. Atrodo, kad bus tamsesnis gerokai, ar ne? Ir man, pavyzdžiui, mano lūpoms, mano skoniui, tas nude per šviesus, jis toks, kai buvo madinga, tikrai buvo toks laikas, kada buvo madingi tokie labai išbalinantis lūpas nude atspalviai, tai vat toks jis yra. Essential Mocha, tai ką aš dabar dėviu ant lūpų, tokia tamsiai į rudumą spalva. Šitas šiaip mano kasdienai favoritas, ypatingai rudeniui dabar, vat, tikras toks rudens atspalvis. Toliau, Awakening Coral, labai ryški, tokia koralų raudonumo spalva, labai graži. Labai. Ir aš čia tepu, 1-2 pabraukimus, tai jie pakankamai turi tos pigmentacijos. Toliau, atspalvis Uplifting Berry. Bus toks uoginis labiau. Vyno uogų. Man reikėjo šitoj pusėj tepti, nes man dabar ranką labai sunku išsukti, nežinau, kodėl nepagalvojau apie tai. Taip. Toliau. Invigorating Plum. Labai tamsus, toks gąsdinantis atspalvis. Slyva, ar ne? Pažiūrim, kaip ta slyva. Gražiai atrodo. Truputėlį primena tą prieš tai buvusi, šitą, bet jame daugiau violetinės šitoj slyviniai. Tas buvo toksai tikrai berry. Berry tai turime omeny daugiau į rožinumą, o šitas turi daugiau violetinės tokios melsvos atspalvio. Padėsiu katalogą, kad jis man čia nekristų. Toliau, Perky Peony. Šitas atspalvis irgi labai skiriasi tai, ką matom užtepus nuo šito, nes matot, atrodo, kad bus tamsus, o kokia iš tikrųjų yra tokia, netgi sakyčiau, šiek tiek peršviečiamas atspalvis. Tas bijūnas Peony. Toliau, Exhilarating Magenta.
dauguma jų, matot, skiriasi šiek tiek. Nėra visai tokie patys, bet tai yra dėl jų tos tekstūros, jinai yra tokia lengvutė ir tokia, na kaip tokia šiek tiek skaidri plėvelė ant lūpų, to labai daug drėkinančio komponento, ar ne? Blossoming Pink atspalvis, labai švelni rožinė. Gal mes ją va čia viršui? Jo, labai tokia šviesi. Graži, bet šviesi. Dabar šiuo metu laiku norisi tokių tamsesnių truputėlį spalvų rudenį. Toliau Revitalizing Rouge. Labai pigmentuota, užteko vieno pabraukimo. Tokia sodri, gili raudona spalva, nors pakuotėj atrodo truputėlį labiau raudona, o užtepus daugiau turi uoginio atspalvio. Toliau Renewing Rose. Labai panašios. Tos paskutinės atrodo tokios panašios, bet skiriasi. Šita švelnesnė, tokia labiau prislopinta rožinė spalva. Taip, ne. Ir čia turim Reviving Mauve. Reviving Mauve. Irgi gerokai pigmentuota. Tokia rudumo daugiau, ne visai rudumo, bet jo, šiek tiek tokio rusvumo, rudumo turinti tamsesnė raudona spalva. Na, vat kaip gražiai. Paskaičiuokim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gerai, visi. Tai tokie yra atspalviai šių lūpų dažų, labai drėkinantis, tikrai, labai lūpų išvaizdai dėkingi lūpų dažai. Dabar aš noriu viską nusivalyti ir toliau pratęsiu jau su nespalviniais gaminiais. Taigi lūpų dažų kaina yra 15,50 visų atspalvių. Na ir dar vienas gaminys, tai yra lūpų serumas su SPF 15, pagerinantis lūpų išvaizdą per 7 dienas, suteikiantis subtilų blizgesį. Ta pati kaina 15,50 ir tai yra štai šis gaminys. Atrodo, jis taip turi malonų lengvą aromatą. Ir noriu parodyti jums Lux gaminį. Tie, kas Avon domisi, tai tikrai žino. Tai pakuotė auksinė tokia. Ir čia, aišku, mano jau panaudotas, tai nėra labai gražus, tai nepykit, bet tai iš esmės yra tas pats gaminys. Štai naujas tiek, mano sunaudota puselė. Tas pats gaminys, tas pats lūpų serumas, ar kaip čia, taip, serumas vadinasi. Ir jis tikrai fainas, tikrai lūpas gražiai pridrėkina. Aš nesakau, kad negeras gaminys, bet nieko jis čia man nepasikeitė, mano nuomonė. Ir, faina, kad tas balzamas tokiai gražioj pakuotėj, tas jo, tokiai prabangesniai truputėlį, bet jis nėra kažkuo žiauriai ypatingas, tas lūpų serumas, kad būtų vertas 15,50. Mano asmeninė nuomonė. Yra lūpų balzamų, kurie kainuoja 10 kartų pigiau, gerai, gal ne 10, bet 5 kartus pigiau ir visai neblogai atlieka savo darbą. Taigi, tęsim toliau. Taip, puslapyje 13 yra atsinaujinęs paakių arba, akių srities kremas su protinol. Iš esmės, kas jame atsinaujino, nežinau. Ar sudėty kas nors pasikeitė, tiesiog dabar rašo, kad jis yra tinkamas ir lūpų zonai, tai vadinasi Eye and Lip Contour Cream. Tai yra tiek akių, tiek lūpų kontūrai, drėkinti skirtas kremas, jis yra nuostabus, tikrai puikus gaminys, aš jį naudoju. Jis yra su tuo pačiu protinol, didelė koncentracija, švelnina odą, skatina to kolageno gamybą, žodžiu, visi tie efektai, apie kuriuos kalbėjau, ką suteikia protinol, tai viskas čia yra ir jis tikrai fainai tuos, zoną po akimis drėkina ir tinka prieš makiažą. Tai dabar tiesiog kas atsirado naujo, kad, rašo, kad galime naudoti ir aplink lūpas. Ir kaina jo yra 17,50
50. Taip. Taigi čia berods viskas. Dabar vienas gaminys, kuris kažkur pasimetė, nežinau, jis yra kažkur, bet aš nežinau kur. Tai tiesiog pasakysiu, kad naujas gaminys, tai yra akių makiažo valiklis, žiauriai lauktas dalykas, kurio jau porą metų gal nebuvo Avon, aš nežinau kiek tiksliai, bet žodžiu, kad nebuvo būtent akių zonai skirto valiklio. Ir buvo tik micelinis vanduo su tokiu aliejum, kuris griauždavo, man asmeniškai griauždavo akis ir man tikrai nebuvo favoritas. Tai noriu išbandyti šitą, bet aš jį kažkur pamečiau namuose. Tai kai tik tai surasiu, išbandysiu, ar tas akis griaužia ar negriaužia. Iš esmės, aš jį vizualiai tai mačiau, kai tik gavau siuntoj, tai jis tokio pienelio, baltos tokios konsistencijos. Na ir čia rašo praturtintas keramidais ir taukmedžių sviestu. Ne tik nuvalo akių makiažą, bet ir suteikia blakstienoms maitinimo ir gerina jų būklę. Ir kaina jo 4,69. Taip, toliau puslapyje 133 yra naujas Perfect Nonsense kolekcijos aromatas. Tai yra tie kvapai, kuriuose derinamos nesuderinamos iš esmės natos. Ir čia mes turime imbiero ir šieno natas. Nežinau, ta prasme, gal ir žinau, kaip kvepia šienas, aš vis tik kaime augau, bet dabar taip neatgaminčiau. Ir nežinau, ar čia to šieno labai jaučiasi, bet jis tikrai labai fainas kvapas. Ant pavyzduko papurkščiu. Taip, pradžioj yra toksai imbiero aštrumas ir kartu ir vaisiškumas. Tas imbieras suteikia tokios gaivos, ne tai kad vaisiškumas, bet labai gaivus aromatas, kuris po truputėlį tas jo gaiva ir aštrumas truputėlį susitupi ir jis darosi toks ramesnis, šiltesnis. Kaip ir sako, toks duetas nesuderinamų dalykų, tai yra šalto tokio aštraus imbiero ir šilto ramaus šieno. Taip iš tikrųjų ir yra. Pats aromatas man tikrai labai malonus ir mano asmeniškai skoniui pats fainiausias iš visų kol kas esančių Perfect Nonsense aromatų. Ką apie juos galiu pasakyti, kad bent jau anksčiau buvę tikrai labai gerai išlieka. Pakankamai jie yra tokie, lyginant su kai kuriais kitais, pakankamai gerai išliekantis ir tokie, netradiciniai, įdomus kvapai. Tikrai fainas. Dabar aš turiu slogą ir dėl to nejaučiu viso to aštrumo ir to fainumo, kokį tas kvapas turi. Labai gaila dėl to, bet bent šiek tiek, ačiū Dievui, dar jaučiu. Ir taip pat galime įsigyti dušo želę, to paties aromato. Gaila, kad tokia mažutė, tik 150 ml, bet toks subtilus aromatas, gerokai, aišku, mažiau jaučiamas negu pačių kvepalų, bet galima sustiprinti kvepalų aromatą, nusiprausus tokią dušo želę ir pasipurškus po to kvepalais. Tikėtina, tas kvapas ilgiau išliks ir galima įsigyti rinkinį už 23,99. Toliau keliaujam. Tokia naujiena, nelabai, kaip čia pasakyti, exciting, nelabai džiuginanti, bet ir, aišku, ir neliūdinanti. Tai yra naujas atspalvis lūpų dažų, kokių lūpų dažų? Matinių lūpų dažų Ultra. Ir tai yra atspalvis Nude, BFF Nude, Best Friend Forever Nude. Graži spalva, tikrai vėlgi tokia tinkama rudeniui, tokia, jinai nėra visai nude, jinai turi rožinės savy, tokia purvina rožinė, kaip aš vadinu, tiesiog tamsinta, tamsesnė, tokia truputėlį, visai primena tai, ką aš dabar dėviu, ar ne, tik tai truputėlį šviesiau. Tai tokie atspalviai labai puikiai tinka rudeniui, rudens šitam gražiam sezonui.
Tai šio lūpų dažo kaina būtų 9,49, bet jeigu jūs iš galybės kitų atspalvių išsirinksit dar vieną ir pirksit 2, tai jie 2 jums kainuos 11,99, kas tikrai yra labai gera kaina. Toliau visam kataloge yra jau pilna dovanų rinkinių, jau ruošiamės šventėms iš anksto, dar labai iš anksto, bet kalėdos vis tiek artėja ir daug tikrai yra rinkinių gražiai supakuotų, kurie yra paruošti jau dovanoti. Na ir visų tikrai nerodysiu, bet keletą. Tai čia turiu Attraction rinkinį, kurio dėja neišpakavau. Pabandysiu dabar išpakuoti vietoj. Na, kažkaip visada nepasiruošus iki galo. Na, bet pabandysim. Gal žiūrėkit ir pavyks. Taip. Na va, tokia pakuotė. Dabar visi jie yra to paties dizaino, tokio kaip ir, pažiūrėkit, kaip gražiai. Tikrai gražiai supakuota, ar ne? Ir čia mes turim 2 gaminius, čia tai tokia kaip atrodo lyg dėžutė būtų, bet ten nieko nėra. Tai yra Attraction aromatą ir kūno, kaip jis vadinasi? Ar kremas, ar suflė, ar kas ten toks? Kūno suflė. Tai man iš tikrųjų labai įdomu pamatyti, kokia yra ta konsistencija jo. Taigi aš, yra Attraction šiek tiek aromato, na jis toksai, nežinau, ar mato toksai, kaip drebutis biški. Bandom visko neištepliuoti aplinkui. Kvepia labai skaniai, bet tas aromatas nėra intensyvus. Aišku, mano sloga gal dar man taip atrodo, kad viskas neintensyvu dabar, bet jis toks labai švelnus. Bet ar tai yra labai suflė? Man tai toks kaip kremas. Nepasakyčiau, kad ta konsistencija kažkuo labai kitokia. Nu, gal šiek tiek, bet nežinau, tikrai ne kažkas labai suflė. Tai toks kūno kremas 200 ml, na ir paprastas tas tualetinis vanduo, aš galiu, aišku, jį išpakuoti, bet neišpakuosiu, nes čia yra užklijuota. Tai, tiesiog labai ilgai užtruks, kol aš atkrapštysiu. Čia taip, va taip jis atrodo, tas buteliukas. Ir pagrindinės natos šito vandens kvapėjo yra muskusas, kriaušių sirupas, tongapupių pudra. Jis toks kvapas įdomus, toks toms, kurios mėgsta kvapus ne gėlinius, ne tuos tokius tradicinius, elegantiškus, moteriškus kvapus, o kažką tokio truputėlį kitokio, truputėlį tokio dominuojančio. Man šis aromatas toks atrodo skirtas tokiai valdžią mėgstančiai moteriai. Nežinau, kodėl, bet jis toks vyriškumo gal turintis savy tokio muskuso, bet jis nėra aštrus. Žodžiu, fainas aromatas. Tai toks dovanų rinkinys kainuoja 30,50. Toliau keliaujam prie vyriško kvapiojo vandens naujo, tai yra Full Speed Max Turbo. Kažkas panašių pavadinimų, man atrodo, kad buvo. Bet ar tai yra tas pats aromatas, man rodos, kad ne. Lyg tai ieškojau natų ir tas anksčiau buvęs turėjo kitokias kvapesias natas. Na, ką turim dabar? Ir čia aš net pakalau. Oi, kokia aš... kartais pati save nervuoju. Pabandykim atplėšti kuo greičiau. Taip. Štai, aromatas atrodo štai šitaip. Dabar tos atsinaujinusios Full Speed buteliukai tokie įdomios formos tokie. Ir ką čia mes turim? Turim labai įdomus aprašymas, aš gal paskaitysiu, nes nepavyks man apibūdinti. Žodžiu, gaivų suledėjusio obuolio gūsį nuneša išskirtinis adrenalino akordas, kurį dar labiau sustiprina sprogstančios citrusinių vaisių natos ir neįkyrus prabangios odos dvelksmas. Tai obuoliai, citrusai, oda. Tokius aš matau kvapus, ar ne? Na, pabandykim jį uostyti. Taip, čia buvo moteriškas.
toks jaunatviškas labai. Vėlgi mano nosis, neužuodžia visko iki galo, bet jis gaivus, citrusai tikrai jaučiasi. Gaivus, labai jaunatviškas aromatas, toksai neturi to būdingo pipirinio tokio aštrumo, kai kuriems vyriškiams aromatams, tokiems labiau klasikiniams būdingas toks aštrumas, sunkumas, o jis ne, jis toks turi aštrumą, bet ne tai, kad aštrumą turi tokio truputėlį cinkelio, bet jis vis tik tai yra lengvas, citrusinis, energizuojantis, gaivus aromatas. Na ir galima įsigyti taip pat dar arba tik tai aromatą už 22,49 arba aromatą kartu su dušo ir kūno prausikliu. To paties, žinoma, aromato. Čia yra 250 ml už 24,99. Kažkur, turbūt sekcijai prie dezodorantų dar yra ir to paties kvapo dezodorantas, bet dabar nežinau, antiperspirantas netgi. Nežinau jo kainos, nes kažkur jis kitur ir bus įdėtas. Na, toliau. Tai aromatas tikrai fainas. Na, ypatingai jeigu turite kažkokį jaunesnės kartos vyriškį, kurį norėtumėt nustebinti. Vyriškį arba vyrą, gal reiktų sakyti. Na ir keliaujam prie mados naujienų, kurių yra keletas tikrai fainų tokių. Tai pirmas yra papuošalų rinkinys Niša. Tuoj. Va. Jį sudaro apyrankė, kaklo papuošalas ir auskarai. Žiūrėkit, koks fainas. Na, čia aišku stiklas mėlynas, bet labai gražiai atrodo, tai prabangiai, įdomiai. Kaklo papuošalas 42 cm, plus 9 prailginimas. Grandinėlė yra tokia, matot, pakankamai stora. Jo, tokia stora ganėtinai, gal mes galim pabandyti išimti. Bet papuošalas turi tokio savo išskirtinumą, tikrai, žavesio tokio kitokio truputėlį modernumo. Fainas. Ir rinkinys, kuriame yra 3 gaminiai, tai yra tiek auskarai, tiek apyrankė ir jo kaina tik 14,99, tai tikrai labai fainas. Už nedidelę kainą, atrodo brangesnis, mano nuomonė. Toliau turim rankinę Maisie. Apie ją čia nieko labai neparašyta. Poliesteris, poliuretanas. Bet tuoj pamatysit, kaip jinai atrodo. Tada žiauriai faina rankinė, boho stiliaus. Ir jinai jau mano šio rudens tapusi favoritė. Aš ją savo įsigijau ir nešioju. Tai tiesiog paprastas dizainas. Iš apačios yra tokia odos, su netikros odos, dirbtinės odos pakietinimas, o čia yra medžiaga, kuri primena verstą odą. Viena rankena trumpa, labai patogi ant peties, to galėsiu pademonstruoti, užsisega magnetiniu užsegimu, viduje vienas didžiulis skyrius ir vienas nedidelis skyrelis užsegamas užtrauktuku, ten mano daiktų pilna. Na, o atrodo jinai va šitaip. Bandau pasilipėti aukščiau, pakankamai didelė. Tikrai ją sutalpinsite daug ir atrodo labai fainai. O kaina, sakyčiau, ganėtinai prieinama, ypatingai jeigu turite savo anketą ir gaunate dar ir nuolaidą kažkokią, tai 15-20%, tai kaina gaunasi kiek mažiau nei 30 €, tai tikrai labai rekomenduoju. Nes atrodo, aš mačiau neseniai kažkur tai Mojito parduotuvėje, gal dabar jie pereina ant premium gaminių ir ten labai daug tikros odos gaminių visokių, tai verstos odos tokia identiškai atrodanti rankinė, kainavo gal 90 € ar kažkiek. Tai nežinau, ir dėl tų tokių moralinių, ekologinių sumetimų, kad skerdžiam dėl odos, man vis tik tai labiau priimtina dirbtinė, tokia iš pakaitalų visokių ir pigesnė rankinė. Toliau, puslapyje sekančiam labai faina kolekcija aukštesnės šiek tiek klasės
tokių papuošalų, kurie vadinasi kolekcija Amaja, dengta platina. Ir turime žiedus, apyrankės bei kaklo papuošalus ir aš, žinoma, išsirinkau raudoną. Kolekcijoje buvo galima arba skaidrų rinktis, arba raudoną. Nu, tai aš jau norėjau kažko įdomesnio truputėlį, nes skaidrus labai panašus, man rodos, buvo. Na ir va, pasižiūrėkit, kokio grožio. Nu, wow. Matosi, kad kokybė yra superinė, nu, nežinau, kaip čia dar labiau priartinti. Taip gražiai suklijuoti tie akmenukai. Nu, viskas kokybės atžvilgiu atlikta nepriekaištingai. Ir auskarų kaina yra, tuoj pasakysiu, 24,99, tai tikrai nėra daug. Nes atrodo prabangiai, atrodo labai gražiai. Nu, wow. Ir matot, kaip jie blizga, kaip atkreipia toksai labai subtilus papuošalas, atrodo nedidukas, bet labai atkreipia dėmesį ir tikrai gražiai atrodo. Ir jie tokioj va dėžutėj, va tokioj yra, na, maišelis raudonas toksai ir taip atrodo pakuota. Toliau būtų, nežinau, ką ištrauksiu, ar kaklo papuošalą, ar apyrankę. Kaklo papuošalas, susimazgė man, va. Vėlgi, jie išskirtiniai tuo, kad yra labai ta plonytė grandinėlė, primena tokius vat, aukštos klasės prabangius sidabro gaminius, ar ne? Tai čia yra, kaip sakiau, dengta platina, atrodo ir kartu subtiliai, bet ir labai, labai prabangiai. Ta raudona. Wow. Ši grandinėlė neturi prailginimo, jinai, matot, iš karto yra toks mažliukas užsegimas, tai ilgis bus 45,5 maždaug centimetro, rašo taip. Tai jeigu kažkas jau ieško ilgesnio, tai neprailginsite šitos. Kaina 29,99. Nu, bet ne, aš manau, kad nieks nepasiginčys, kad atrodo tikrai prabangiai. Na ir galiausiai, atsiprašau, apyrankės čia gal nebuvo, žiedas. Žiedas mūsų dar laukia. Va. Nu, koks grožis. Wow. Super. Super, super, super. Tas mano vestuvinis žiedas. Tuoj nuimsim. Užsidėsim tik šitą. Nu, labai gražu. Labai. Čia yra 6 dydis pas mane ir, nu, man dar visai laisvas. Krist nenukristų, bet sakyčiau, kad laisvas daug ant piršto. Šito 4. Ir žiedo dydis yra 24,99 ir galima 6-10 dydžio rinktis. Dydį jūs sužinosite savo. Štai čia uždedam, vat ant šito paveiksliuko uždedam tikrą žiedą savo, kurį nešiojam ir tada matom, kokį maždaug mums reikėtų užsisakinėti. Toliau. Neatsimenu, ar rodžiau šitas, ar ne. Va šitas apyrankės rodžiau jums. Kas man dabar atsakys? Niekas. Parodysiu dar kartą, jeigu ką, man atrodo, kad aš gal praeitą mėnesį rodžiau, gal jau man vaidenasi. Žodžiu, tokie apyrankių rinkiniai, kurie vadinasi Maisie. Ir vienas yra sidabro spalvos. Čia jos visos susektos tos apyrankės. Bet, žodžiu, sudaro 4 apyrankės. Viena štai tokia. Tada va šita fainuolė tokia gintaro spalvos tokie akmenukai. Viena paprasta juostelė, gyvačiukė tokia, kaip aš sakau, na ir kita tokia jau grandinė, bet jas galima nešioti arba visas kartu, kas man šiaip atrodo gražiai visai, toksai truputėlį grunge, nežinau kaip į lietuvių kalbą išverst, įvaizdis. Tai čia sidabro spalvos ir galima tokį patį rinkinį rasti aukso spalvos. Aukso spalva man atrodo prabangiau, gražiau taip. Įspūdingiau, viskas tas pats, apyrankės tos pačios, tik tai aukso spalvos. Nu, fainai, ne? Ypatingai va šitas auksinis, tai man labai gražu, taip rudeniui labai atrodo irgi tinkamas papuošalas. Ir kaina viso rinkinio yra tik tai 10,99 ir jūs galit nešioti arba visas kartu, arba po vieną
derinti su kitais papuošalais, nu tikrai toks universalus ganėtinai gaminys. Toliau, dabar noriu parodyti jums kuprinę My Everyday, jinai rodžiau aš jums ne kartą, turbūt gal net, bet nauja spalva yra ruda, rudeniui skirta spalva, tiesiog aš ją ten toliau pasidėjus, tai pabandysiu kažkaip pasiekti. Štai turiu jau tą kuprinę, na ir kuprinė labai minkštutė, tokia odos imitacija minkšta. Priekį turim užsegamą kišenėlę, viršui irgi užsisega užtrauktuku ir jinai yra labai talpi. Pats tas anga nėra labai plati, bet jinai į apačią šiek tiek platėja. Ir gaunasi, kad vietos tikrai joje daug. Dugnas šiek tiek pakietintas, platus. Rankenos petnešos ant nugaros ir viena pasikabinti kažkur tai, na, kur norim, kad ant žemės negulėtų, žodžiu. Ką aš apie jas galiu pasakyti? Aš turiu tokią kuprinę, vieną juodą turėjau, jau susidėvėjo jinai, bet tikrai atlaikė gal 2 metus. O kitą turiu šviesą tokią, nu man jos labai patinka, nes jas daug kas telpa, labai patogu užsimesti ant pečių, laisvos rankos. Tikrai ir atrodo taip tokia klasika, ar ne? Nieko, jokių per daug detalių. Kaina jos yra 37,99. Toliau kita rankinė, ši jau tokia mažulytė, bet irgi ruda, nu čia va ta rudens tematika, tai ir ruda spalva. Tokia va rankinukas, toksai mažuliukas, čia turim su magnetuku, šitas gan sunkus metalinis, na, tas užsegimas. Ir viduj tiesiog, nu, vat, rankinukas, nu, čia daug netilps, yra užsegama viena kišenėlė, bet kam telefonas, raktai, pinigai, daugiau čia labai kažko nesidės, nu, lūpdažis gal. Ir tokia ilga rankena, kuri yra šiek tiek reguliuojama, bet trumpai iš jos nepasidarys, nes jinai reguliuojama per, nu, va, tokį diržo užsegimą ir matot, paskutinė skylutė yra čia. Tai jinai vis tiek bus pakankamai ilga, tai skirta arba galima neštis taip rankoje, arba per skersai per kūną, arba ant peties, bet nu vis tiek gausis tokia ilga ganėtinai. Odos imitacija, tokia pakankamai maloni lietimui ir kaina šios rankinės niša, jinai vadinasi 29,99. Toliau, taip panižanosi, negaliu, čia nuo tos logos. Toliau kosmetinė Astra. Labai paprastas gaminys, toksai, bet tokia stačia kampo formas, bet gražaus rašto, tokio modernaus, nežinau. Užsisega tiesiog užtrauktuku, čia yra pakabinimui skirta gumelė kažkur, tai viešbutį, pavyzdžiui, jeigu norit pasikabinti ant kabliuko. Jinai nėra kažkokia tai žiauriai talpi, bet pagrindiniams tokiems dalykams pakanka vietos. Kadangi jinai, na, žema, jeigu būtų aukštesnė, daugiau žinoma tauptų. Jinai yra neperšlampamos tos medžiagos tokios, kaina 14,99. Tai tiek, nežinau, ką daugiau apie kosmetinę ir be pasakyti. Ir kažkur dar turi būti piniginė, bet vėlgi šioje betvarkėje. Opa, piniginė labai graži raudona, jinai vadinasi niša. Štai tokia piniginė atsisega ir čia matom skyrelius kortelėms ir taip pat iš šonų dar galima kažką dėti. Atskirai banknotams to didelio skyriaus nėra, bet galima va štai čia tiesiog įsidėti čia kortelės, čia banknotai. Ir yra mažytis skyrelis monetams, bet labai mažytis, kas, na, riboja nepatogu, tiesiog nepatogu, nes, pažiūrėkit, kokia mažytė skylutė ir ten sukišti pirštus, kad iškrapštyti tuos centus yra, nu, reikia tada išsiberti į ranką. Tai tas minusiukas, bet jeigu nesinešiojate daug smulkių, tai nieko tokio. Ir va štai čia įsideda asmens dokumento, na, tas toksai kaip atskiras dėkliukas, kur su nuotrauka matosi. Vėlgi užsisega. Va štai šitaip, tai tokia labai kompaktiška, mažulytė piniginė, va į tokią
į tokį mažą rankinuką, kaip ką tik rodžiau. Ir jos kaina yra 14,99. Verčiam toliau. 159 puslapyje naujiena yra laikrodis. Laikrodis LZ. Nu, kažkaip taip. Atrodo jis štai taip. Turim tokią, lyg aukso spalvos dirbtinės odos apyrankė. Tada ciferblatas yra sidabro spalvos. Viduj auksinės spalvos skaičiai ir rodyklės. Ir tokie dar maži ciferblatukai, bet jie yra dekoratyviniai, jie iš tikrųjų nieko nerodo, tiesiog dėl grožio. Bet simpatiškas toks laikrodis. Klasika maišyta su modernumu, sakyčiau taip. Ir kaina jo yra 31,99. Tiesa, dydis reguliuojasi nuo 16,5 iki 20,5 cm. Toliau, puslapyje 162 yra rankšluostis, mikropluošto rankšluosčiai. Celestial vadinasi. Ir yra plaukų rankšluostis toksai, tas vadinamas turbanas, kur susisuka plaukai ir tada užsisega gumytė ir sagutė. Ir jo kaina būtų 12,99. Dydis 58 ilgio ir 22 pločio. Na ir kažkur aš čia turiu, taip, didelį kūno rankšluostį, kuris gali būti SM dydžio arba LXL dydžio. Ir čia yra berods LXL, bet bijau suklysti. Ne. SM dydis. Štai toks mėlynas rankšluostis, apsiūti krašteliai gražiai, ta tokia, su tuo raštu. Jis yra užsegamas lipuku, viršuje guma, užsidėdam štai čia, patogiai laikosi, nekrenta ir turi dar kišenę priekyje. Visai įdomu, į sauną einant labai patogu būtų. Nu tai va, tai toks rankšluostis 27,99. Ir to paties rašto gaminiai, tai toks rinkinys makiažo nuvalymo ritualui, gražioje dėžutėje supakuotas. Ir čia yra labai faina karūna, bet to rašto, kaip ir tie kiti daiktai, atrodo labai fainai. Man labai patiko būtent šitas raštas ir, jautiesi kaip karalienė, tikrai su tokia, ar ne? Na ir mikropluošto tokios mažos padeliai skirti makiažui nuvalyti, pakartotinio naudojimo jie yra skirti, tiesiog nusiprausiam veidą, išplaunam juos ir išdžiovinam ir paskui vėl naudojam. Tai toks rinkinys kainuoja 16,99, labai šiaip fainai ir dovanoti, kadangi gražiai supakuotas. Iš karto man, kuo toliau, to sloga blogėja. Toliau turim namų kvapų, kvepinimo priemonės ir tai būtų, kaip jie vadinasi, Stellar Forest namų kvapiklis. Tai, tas toks, kur dedasi lasdelės ir tos lasdelės yra, žiūrėkit, su žvaigždutėm, kitos paprastos ir pats kvepiklis. Pabandykim ištraukti, kad pamatytume, kaip jis iš tikrųjų atrodo. Kad jau demonstruoju tai iki galo, ar ne? Kaip gražu. Štai, taip atrodo pats buteliukas kvepiklio, tas baltas lipdukas, žinoma, nuo nugaros nusijama ir tada matysim tik tai tą gražų tokį žvaigždžių, saulyčių ir mėnulių raštą. Na ir kvapas. Kvapas, gal kai žvakę aš atidarysiu, jums labiau apibūdinsiu, čia tiesiog. Tai turim namų kvapiklį ir turim žvakę. Dabar žvakę irgi labai gražiam stikle. Taip pat tokiu pačiu raštu numargintam kaip ir tas kvapiklis. Na ir mano nosį jau viskas, šakės, nieko nebejaučiu beveik. Bet paskaitysiu, labai skanus kvapas šiaip. Tai yra gėlių, vaisių ir medienos, šitai kategorijai priklausantis kvapas. Ir taip, čia rašo dangiškas citrusinių vaisių, našlaičių ir santalo medienos natų derinys. Jis yra toks tikrai neplokščias kvapas, toks daugiabriaunis, turintis
kaip ir parfumeriniai, na, kvepinti skirti gaminiai, tai ir namam kvepinti šitie gaminiai, na, yra tokie įdomesni. Ir žvakės kaina yra 20,99, jinai dega iki 28 valandų. Galima pakartotinai panaudoti tą stiklą kaip vazelę kažkokią paskui, ar kaip, na, kadangi jinai tokia dekoruota gražiai. Na ir namų tas kvapas 23,99, kvepia iki 8 savaičių. Tai tikrai nepasikliaukit dabar mano šitą apžvalgą, kalbant apie šituos kvapus, dėl to, kad tikrai negaliu užuosti normaliai, bet prieš tai, kai aš juos uosčiau, kai nesirgau, tai tikrai labai fainas buvo kvapas. Toks lengvas, gaivus. Na ir toliau prie pižamų pereinam, o tų pižamų čia daug. Tai puslapį 164 yra pižama, kuri vadinasi Sun and Moon. Labai įdomaus tokio rašto. Ir tai yra pižama iš 100% medvilnės, kas labai faina. Ir ilgom rankovėm palaidinė atrodo štai šitaip. Matot, žvaigždės, saulytės, krintančios žvaigždės, na, tas pats motyvas. Ir kelnės, ilgos kelnės su gumele, kuri labai netampri šiuo atveju. Ir apačioje irgi jaučiu bus taip suraukta tokia, tiesiog medžiaga net nelabai yra elastano. Tai va tą turėkit omeny, kad sunkiau gali būti įkišti koją, bet nu, nėra neįmanoma, taip sakant. Na ir fainas raštas, ar ne? Ši pižama, lyginant su kitomis, mano nuomonė, yra šiek tiek kietesnė tokia. Galbūt dėl to rašto, bet tai nėra aplikacijos, tas raštas yra išaustas, bet jinai yra tokia truputėlį, nu, nėra tokia minkšta ta medvilnė, bet šiaip tai dažniausiai tai pasikeičia skalbiant, kai išskalbiam iš su minkštikliu ypatingai, tai pasidaro tokia maloni, vis tik tai medvilnė 100%. Ir jos kaina yra 45,99, SMLXL dydžiai, aš turiu S. Ir kita pižama, kitam puslapyje tokia, mano nuomonė, jau link kalėdų, ar ne, pižama, nors kažko ypatingai kalėdiško čia nėra, bet raudona spalva, langučiai, tai yra pižama trumpomis rankovėmis su kišenėlė ir va čia jau yra tokia daug minkštesnė, tokia, nu, minkštutė. Ir kelnės su gerokai tampresnė guma, raišteliai šitie yra dekoratyviniai, kelnės yra tiesios, labai gražiai taip languotos, rožinė, raudona, baltais langeliais, labai mano stiliaus toksai raštas ir kaina jos yra 41,99 lygiai taip pat, irgi 100% medvilnė. Toliau puslapyje 167 yra dvi pižamos Rodeo, vadinasi. Vėlgi neprisimenu, rodžiau jums ar nerodžiau, bet gal ir nebuvo praeitam kataloge. Tai viena yra trumpa, tai yra trumpi šortukai ir trumpa palaidinė, maikutė, va, minkštutė, violetinė. Štai toks raštas, tokia kaip mandala, ne mandala kažkokia tai. Ir jos kaina yra 34,99, o kita pižama yra ilga ir 3 dalių. Tai būtų palaidinukė, tokia, vat, matot, visa raštuota tuo tokiu raštu. Toks rytietiškas raštas atrodo, ar ne? Kelnes. To paties rašto, apačioje rauktos, nu kaip užsiaurintos. Ir tada palaidinė ilgomis rankovėmis, vėlgi kitokia, ilgomis rankomis, violetinė ir va matot tokios žvaigždės derinamos. Tai 3 dalis, maikutė, palaidinukė ir kelnės 41,99, 100% medvilnė, 4 dydžiai. Čia pademonstravau dydį S. Tokios įdomaus rašto pižamos. Toliau keliaujame į puslapį 171 ir čia turim 2 naujienas. Viena iš jų tai yra laisvalaikio kostiumas, kuris vadinasi Animal. Ir jis yra su tokiu dideliu leopardo raštu, ar kokiu tai čia, nu žodžiu, kažkokiu tai kačių raštu.
bet matot, toks didelis tas raštas, išdidintas ir čia raištelis užsiriša, susisiaurina, apačioje yra irgi biški susiaurintos tos kelnės, tokios laisvalaikio treninginių kelnių pasiuvimas, ne? Bet jinai yra iš minkštutės medžiagos, iš to tokio kaip pliušinio meškučio medžiaga, jinai kaip ir plona, labai lengva, bet minkštutė ir jie žiauriai šildo. Aš tokį turėjau anksčiau, jau kitokią raštą išėjau, su jais žiauriai šilta. Žiemą, jeigu yra laukia minusas stiprus, užsidėjus šitą kostiumą, nesušals niekaip, nes tikrai labai fainas. Man su jais tiesiog sėdėti namuose su šiuo kostiumu man būna per šilta, nes mūsų namuose paprastai būna pakankamai šilta ir tiesiog aš pradedu visą kaisti, nes labai ta šildo. Ir yra tada viršutinė dalis, tas, kaip megztukas, džemperis, nežinau kaip čia pavadinti, su tokiu raštu, ryškiu. Ir kaina šio kostiumo yra 54,99 ir šalia yra šlepetės, šlepetės toliau, tai. Opa, šlepetės. Nieko čia labai neparašyta, yra 3 dydžiai S, M ir L ir aš čia turiu S dydį, tai mano 37 kojai pats tas. Jos atrodo štai kaip tokios minkštutės, panašu į avies kailį tas, kaip čia medžiaga ir tokie du ant pėdos, kaip čia, juostelės. Ką apie jas galėčiau pasakyti, kad faina guminis padas, nes visiškai neslysta, neslidus, toks pakankamai lankstus ir jos tikrai neperlūš, kaip būna. Ir labai gerai laikosi ant kojos, todėl kad pakankamai aukštai baigėsi šitą juostą, ne tik ant galo pirštų, bet aukštai ant pėdos ir jos taip nešlepsi, patogiai labai laikosi. Tai kaina jų yra 19,99. Na ir jau artėjom link pabaigos, dabar turim dar keletą kosmetikos gaminių. Tai būtų pirmoji linija nauja, tai yra pėdų priežiūros linija. Žiemiška tokia su makadamijų sviestu turbūt, su makadamijomis ir su vanile. Vanilės kvapo, pėdų priežiūros kolekcija, žodžiu. Tai čia yra, jaučiasi toks riešutų aromatas, skystis skirtas pėdų voneliai. Labai suminkština pėdas tikrai, šitie mirkimai skirti skysčiai, jų įbėrus į vonelę labai jaučiasi skirtumas. Tada yra pėdų šveitiklis, labai man įdomi jo konsistencija. Toks pakankamai riebesnis, toks žiemiškesnis, jau netoks, vasarai būna tokie geliniai, šitas toks tirštesnis. Labai skaniai kvepia riešutais ir yra tų šveičiamųjų grūdelių, nežinau, matysit. Pakankamai daug. Na ir kremas su vitaminu E. Irgi tirštas. Tirštas toksai, bet nėra labai sviestinis, lengvai, manau, susigers. Na ir tas riešutų aromatas labai vėlgi tinka šaltajam, tokia metų laikui, šildantis aromatas. Pakankamai gražios tokios kalėdinės, mano nuomonė, pakuotės. Na ir visas rinkinys 3 gaminių kainuoja 11,99, bet galima pirkti atskirai. Tai būtų taip, pėdų šveitiklis 5,29, tirpalas 5,29, na ir kremas 5,29. Toliau. Gaminiai, kurių nepakuosiu, bet tiesiog parodysiu, tai yra dovanų rinkiniai, labai paklausus. Tai yra rankų kremo ir losjono rankoms ir muilo derinys. Ir jie dabar yra supakuoti tokiose pakuotėse, skirti grinai kalėdų laikotarpį dovanoti. Kas faina, kad pernai buvo mažesnės talpos pakuotės, kaip kvepia tais riešutais, o šiemet 250 ml, tai yra pilno dydžio pakuotės įpakuotos tų gaminių ir rinkinys kainuoja tik 10,99 už 2 gaminius.
Tai yra tikrai maža kaina, nes šiaip atskirai jie kainuoja po 6,59, tai gaunas 14 gal eurų už, jeigu pirktum losjoną, o čia 10,99. Ir dar gražiai supakuota. Tai yra rozmarino sėklų ir morkų sėklų, tada yra citrinžolės ir kokosų aromato ir pelargonijų ir apelsinų aromato. Šitie aromatai tokie, primenantis truputėlį žolelių, turintis savyje žolelių, truputėlį tokių primenantis spa, iš esmės, kvapus. Na ir paskutinė kolekcija, paskutinėme katalogo puslapyje, tai yra Spiced Plum kūno priežiūros kolekcija, kurią sudaro daug gaminių. Na ir mes čia turim vonios putas. Kvapas yra, žodžiu, tų slyvų, Pouch Plum, džiovintų slyvų ir apelsinų ir labai malonus. Vėlgi mano nosis mane paveda, bet toks, tikros kalėdos ant nosies. Slyvos, bet su tais apelsinais, kaip truputėlį primena kažkokį pyragą arba karštą vyną, kai verda, tas tipinis toks žiemos aromatas. Nuostabus. Ir tai turim vonios putas 2 dydžių, turim dušo želės 2 dydžių. Tos kainos čia įvairios, aš nenoriu labai dabar čia gilintis į kiekvieną, bet iki 10 eurų. Mažiau dar 5, 6, 7. Kaip skaniai kvepia. Tai čia mažesnis yra 250, taip pat yra 500 ml dušo želė. Yra losjonas kūno, ko paprastai nebūna ir aš jau jį išbandžiau ir jis kvepia labai intensyviai, kas man patiko. Jo tekstūra yra lengva, toksai skystas kaip losjona. Ir labai lengvai susigeria, labai lengvutis, bet jis turi intensyvų kvapą, jis, taip tikrai intensyviai jaučiasi kalėdos. Nuostabu. Tai 200 ml, ir yra kūno ta migla, dulksna, kurią galima purkšti arba aplinkui save, arba aplinką, turiuomenį kambarį, arba save, arba kambarį, kad sukurtum tą atmosferą ir tikrai, kaip čia pasakyti, nėra, kad jie ilgai laikosi, bet tikrai tą kvapą pakankamai intensyviai galima jausti, kad ir nelabai ilgą laiką, ten valandą iki 2, bet jis tikrai toks intensyvus ir toks suteikiantis nuotaiką. Mane jau vaikai šaukia. Tai būtų viskas, ką norėjau šiandien parodyti ir susitiksime kitą mėnesį su kitomis naujovėmis.